ir dalyvausite prezidento rinkimuose? Kol kas, kaip ir sakiau, Kauno ar Vilniaus dienos ir panašiai užsiėmimų yra tiek, kad neturiu kada net apie tai pagalvoti. Aš turiu omenyje teismų užsiėmimus. Ir jeigu tai yra vertinama tik tai per šitą prizmę, turint omenyje 2009 metų įvykius, tai matau, kad oponentai būtent taip ir vertina. Jeigu mane atlaisvins nuo šitų darbų, o bylų skaičius, lyginant pavyzdžiui su Neringos Venskienės bylomis, yra ženkliai didesnis. Tada bus laiko pagalvoti ir apie kitus dalykus. Jūsų spaudos konferencija vadinusi informacinė provokacija prieš prezidentę, tai kokia čia provokacija norės surengti? Tai visų pirma norėjau paaiškinti tai, kas atsitiko šių metų spalio 31 dieną. Dėl to provokacija žodis naudojamas kabutėse. Tai viena. Antras dalykas, kadangi Vytautas Landsbergis įvardino mane praktiškai kaip pagrindinį provokatorių, dėl jo nepaaiškinto iki šiol žingsnio Dalios Grybauskaitės projekto ir panaudojo, manau, kad jau paskutinę kortą, kurią gali panaudoti, prilipdyti KGB etiketę, teko atsakyti į tai. Be abejo, tikiuosi, kad ir tai bus įvadinta provokacija ir informacinė provokacija prieš Vytautą Landsbergį ir Dalią Grybauskaitę. Jūsų konfrontacija su ponia Grybauskaite yra siejama su darbo partijos stiliumi veikimo prieš prezidentę. Kodėl dažnai lankotės darbo partijos frakcijų? Kas tai sieja su darbo partija? Nesupratau klausimą. Ar jūs kas nors sieja su darbo partija? Aš dabar uždaviau atvirai ir ekspertėvų, ir šiandieną, ir dar kartą pakartoju Vytautui Landsbergiui. Kuo skiriasi Dalia Grybauskaitė jo požiūriu nuo Kazimieros Prunskienės ir Viktoro Uspaskicho, kurie visi trys, bent jau atitinkamais laikotarpiais, Maskvai buvo, o galbūt ir tebėra, labai tinkami savo veiklą Lietuvoje. Klausimas yra Vytautui Landsbergiui. Jeigu klausiate manęs, kas mane sieja su darbo partija, vienintelė sąsaja yra ta, kad Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkui, tuometiniam Vidui Gedvilui, 2000 metų sausio berods 7 dieną pateikiau oficialų prašymą sausio 13-osios dienos kalba, reiškia proga Seime pasakyti kalbą apie sausio 13-osios bylą. Viskas. Klausimai yra skirtini ne man, o visų pirma Vytautui Landsbergiui ir Dalia Grybauskaitė. Aš labai norėčiau, kad ir Dalia Grybauskaitė paaiškintų Jangilos įmonės neapmokestinamo aplinkybės, kai eksportas dujų iš Rusijos į Lietuvą ėjo per šią įmonę. Kodėl atleista buvo Kauno valstybinės mokesčių inspekcijos viršininkė, kai ji buvo finansų ministrė ir kai ji pabandė apmokestinti šias lėšas. Tai yra tiesiog šio požiūriu į darbo partijos bylą ir jos eigą aš žiūriu labai paprastai. Tai yra akivaizdu, kad atsakomybės siekiama išvengti tik tai laiko vilkinimu. Akivaizdu, jeigu yra fiksuota juodoji buhalterija, ten nėra klausimų. Tačiau iš kitos pusės, ir aš esu viešai apie tai pasakęs, jeigu yra juodi atsiskaitimai, tai yra kas juos moka ir kas juos gauna. Tai reikia visus tame tarpe ir juodai gavusius. Tarp kitko pirmos instancijos teismas, Vilniaus apygardos teismas, į keletą koncertuotojų gavusių atlygį iš darbo partijos juodais pinigais atkreipė dėmesį. Bet tai ar čia reikia prokuroram labai didelio supratimo, kad pradėtų patys iki teisminį tyrimą nelaukia metų metais. Taip kad, žinot, kaip pasakyti, prisidirba daug kas Lietuvoje,
Aš manau, kad ne tik darbo partijos byla, bet ir taip vadinamoji Matuzo byla yra įrankis politikoje. Taip yra. O atsakyti visi turi pagal įstatymus.